Taigi, mes esame C++ kalbos pamokėlių svetainėje ir dabar imsime rimčiausią skyrių, tai yra programos struktūros aprašymą. Tai yra kaip programoje išdėstomi veiksmai. Čia rodo iš karto paprasčiausią variantą, kad veiksmai gali būti išdėstyti vienas po kito, nuosekliai, tarp taip vadinamų loginių skliaustų, figūriniais skliaustais vadina ar panašiai. Taip, arba programos gali būti išsišakojusios, tai yra priklausomai nuo aplinkybių mes vykdysim tam tikrus veiksmus arba ne. Pavyzdžiui, čia jeigu x lygu 100, įvykdys šitą veiksmą, o jeigu ne, nevykdys. Tos atsišakojimus, tarkim, jeigu kažkurio atveju reikia vykdyti ne vieną veiksmą, o kelis. Tai mes tuos kelis veiksmus sugrupuojame su tais pačiais loginiais skliaustais. Po kiekvienos komandos, aišku, neužmirštam kabletaškio. Dažnai pradantieji tuos kabletaškius pamiršta. Taip pat gali būti toks būdas, kad vienu atveju vykdom vienus, o kitu atveju tik kitus veiksmus. Taip, čia daugiau reiškia šakų iš karto padaroma, jeigu x daugiau už 0, vienaip elgiasi, jeigu x mažiau, kitaip. Trečiu atveju, dar kitaip. Taip, pabandom šitą dalyką pas save pasirašyti. Turėjom čia programos pavyzdėlį, kuris šį bitą darė. Mes dabar padarysim taip. Mes pasinaudosim biškį jo pavyzdžių, tik pas mus bus ne i naudojamas, o x. Ir čia irgi x. Ir ką jisai mums pradžiai pasakys, įvesk x. Aš taip ir prašysiu, nėra čia ko. Įveskite x. Taip. Patartina kiekvieną nuo sąlygų sakinio priklausančią komandą papildomai atitraukti nuo krašto. Taip lengviau skaityti programą ir suprasti, kaip jinai šakojasi, pavyzdžiui. Taigi, dabar jeigu x daugiau už 0 parašys, kad jis yra teigiamas, jeigu ir taip toliau, pabandom. Getchar nepatiko. Aha, čia jie. Nu, viskas neblogai. Call of none function. Getchar. Aha, štai, pamiršau kabletą, aš kitai ir gavos nesąmonę. Taip. Pabandom. Veskite x. Tarkim 3. Rašo, kad x yra teigiamas. Dabar kitu atveju, sako, įveskite x, prašau, x, pavyzdžiui, minus 1. Rašo, x yra neigiamas. Na ir dar galima prašyti, kad x gali būti lygus 0. Tada x prašo lygus 0. Tikrai taip, programa elgiasi skirtingai nuo kiekvieno atvejo. Toliau žiūrim. Toliau dar rimtesnis dalykas, tai yra ciklai. Bet jis yra labai labai naudingas dalykas, nes leidžia rutininius darbus kartoti ir tai, kas žmogui būtų galbūt labai nuobodu, kompiuteris atlieka kaip bitutė ir per daug nesiskundžia. Taip, čia jis tiesiog atspausdins skaičiukus. Gerai, pabandom. Taip, viską pažymim. Nepatingim getchar prašyt. Pažiūrim, kas čia darysis. Įveskite starting num, pradinį numerį. Nu, rašom 5. O, nesuveikė getchar, reikia du kartus. Dar kartą. Įveskite numerį 5. 5, 4, 3, 2, 1. Fire. Ok. Taip, n yra kintamasis, jis išsaugo mūsų įvestą reikšmę ir paskui yra ciklas, while. Ką jis daro? Jis tikrina sąlygą, ar n yra daugiau už 0. Buvo 5, tai kol kas jis tikrai buvo daugiau už 0. Tada tiesiog tą n parašo ir toks įdomus yra užrašas, reiškia, kad n sumažina vienetų. Šiaip paprastesniems žmonėms, ypač tiem, kurie paskalį kažkada mokėsi, patogiau ir paprasčiau atrodys n lygu n minus 1. Elgsis taip pat.
Tik aš dar padarysiu, kad man išvestų ir n kvadratą. N kart n. Tai bus įdomiau. Ir peršauktų į naują eilutę. End line. Toks. Čia toks simbolis, kuris reiškia, kad reikia į naują eilutę pereiti. Galima būtų tą simbolį užrašyti ir taip. Tokį tas brūkšnelis reiškia, nors kad bus ne N raidė, bet New Line simbolis. Reiškia, specifinis sutartinis simbolis. Paleidžiama. Įveskite pradinį numerį. 4. Taip, 4, 3, 2, 1. Čia 16, 9, 4, 1. Fire. Enter. Gerai, kas toliau? Tarp kitko, cikle kartais norisi sužinoti, kokia, nu, kaip sakant, kaip tas ciklas pats veikia viduj. Čia galima pasinaudoti taip vadinamais breakpointais. Jie šitoj vietoj programa sustos ir leis mums programą vykdyti pažingsniui, po vieną eilutę. Pabandom paleisti. Taip, sako įvesk numerį, tebūnė tas pats 4. Taip, ir dabar programa atrodo pakibo. Iš tikrųjų, jinai sustojo. Čia, kur žalia rodiklytė, sako, va, sustojimo taškas. Dabar galime toliau vykdyti programą dviem būdais. Arba lysdami į pasitaikančias funkcijas, arba tiesiog po vieną eilutę. Mes šiuo atveju naudosim šitą būdą. Mažiau mums keistų dalykų nutiks. Taip, išveda 4 ir 16. Ir dar n buvo lygus, kiek čia tas n buvo, galima užėjus dabar pažiūrėti 4 ir įvykdžius arba spustelius F8, n turėjo pasikeisti. N dabar jau lygus 3, atsiprašau. Taip, išveda 3 ir vėl sumažina, ir vėl sumažina, ir vėl sumažina. Kai jau sąlyga nebetenkinama, programa keliauja toliau ir parašo fire. Nu, ir paskui paprašo, kad paspausčiau enter. Ir tuomet gražina 0 ir baigia savo darbą. Štai tokia istorija. Taip, einam toliau. Bus ir daugiau ciklų. Do while, man atrodo, labai panašus kaip ir while. Tik tai sąlyga tikrinama gale ciklo. Iš pradžių atliekami veiksmai ir tik tada patikrinama sąlyga. Na, galim pabandyti, nes čia toks irgi įdomus atvejis, kažkaip tais ką įvedi, tą paskaičiuoja ir dar kažką parašo. Taip. Vėl tas gečeras mūsų. Taip, kol neįvesime n lygaus 0, reiškia, kol n nelygų 0, jis kartos šitos veiksmus. Taip, pabandom, ką jis jos darys. Įveskite skaičių. 0, 0 iki galo, nesvarbu. 3, 4, 5. Įvedė 3, 4, 5. O jeigu minus 2, 3. O, kaip įdomu. Jeigu aš įvedu skaičių, kuris yra už jo ribų, jis jį nukerta. Nes čia skaičius yra pas mus ne bet koks, o be ženklo. Reiškia, jis tik turi reikšmės nuo 0 iki kiek priklauso long tipui. Taip, sveikoja skaičiaus. Nu ir gerai. O jeigu įvesim 0, įvedi 0. Ir kaip suprantu, programa baigia darbą. Nes dabar jau nieko nebesiūlo įvesti, o paspaudžiu enter ir baigiam. Kad būtų įdomiau, mes galim pasidaryti skaičiuotuvą, kokį nors primityvų. Kad mums atspausdintų ir n, ir tarpelis, pavyzdžiui, n kart 2, lygu, ir lygo n kart 2. Taip turėsim tam tikrą skaičiuotuvą. Aišku, iš dviejų biškių yra neįdomu. Gal iš trijų geriau dauginam.
nepatiko, trūksta dar vieno rodiklyčių atskirimo. Taip, įvedam 3. Gavom 3 kartus lygų 9 parašę. Smagu. Pavyzdžiui, 5. 5 kart 3, 15. Na štai. Ar 0? 0 kart 3.